Mykolas iš Mieliūnų kaimo. Senolis jau skaičiuoja 90, tačiau jo energijos ir darbštumo gali pavydėti ir kur kas jaunesni žmonės. Mykolas dienoraščio žiūrovams negailėdamas dalijo patarimus, kaip visada išsaugoti tvirtą sveikatą ir gyvenimo džiaugsmą. Aš limonis pasidarau, kai neturiu darbo. Aš ieškau, ką nors užsiimti darbais. Tai vat ir nuvažiavus pas sūnų, pamačiau Martį mezgą ir man įdomu paliko. Pasidariu pats kabliuką, viską ir pradėjau. Ir per vieną vakarą numezgiau taip jau, jau pusę šalikėlio. Va, yra čia iš pačių didesnių jų. Čia ilgas yra. Matau, koks rimas. Šalikėlius visus pagrindę dovanoju. Išvežiau dovanom. Nu, pusšimtį garantuotai esu išdovanojęs. Ir dar čia yra, va, kiek matot, čia gal pusšimtis dar yra jau. Be mezgimo aš užsiemu įvairiais kitais darbais, sakysim. Ir metalą, ir medžio darbai. Medžio tekinim, iš medžio galiu nutekinti bet ką. O jeigu pamatyčiau ką nors ypatingo, pas kaimyną arba išvažiavęs kur nors, va, kaziuko mūdė, jeigu būtų tekę nuvažiuoti pasižiūrėti, aš tada imas pats pagaminti. Šiuose dirbtuose kalu metalą. Iš jo darau lapelius gėlėm, žiedus darau, stiebus. Nu, kas įmanoma puokštėm pagaminti. Va, sakysim, paimkim, va, kad ir šitą gėlytę, va. Čia yra vaistingieji augalai, medingieji augalai ir randi va, kas tinkama ir tada pagal tą figūrėlę padarai puokštę. Va, čia bus pagrindinis stiebas, a čia jis prie šito dėsis šakutės, prie šakučių lapelį, a paskui viršūnės žiedelis. Užsiemu su bitėm ir medaus turiu. Ir medų kupinėti reikia, ir bitės prižiūrėti, ar su bitėm reikia meilę turėti bitėms. Bitininkas neturi būti savanaudis. Visada žmogus bus laimingas, jeigu randi savo patinkantį darbą. Nu, iš dyko buvimo, kaip sako, žmogus, nu, jis suserga, neturėdamas ką veikti. Reikia įsivaizduoti, jūs neturėdami ką veikti, absoliučiai sėdėti tarp keturių sienų. Pasijausit blogai. Aš išeinu į kiemą, pavargstu mezgant, išeinu į kiemą. Reikia kiemą nušienauti. Reikia apsigrėbti, reikia žolės, nu, reikia tvarką daryti. Be darbo aš negaliu gyventi.